Sveiku, čia susitinka ūkininkai. Sveiku. Šiandieną, rytoj, iš karto. Sveiko turi dvi kryptis. Viena iš krypčių yra platforma skirta ūkininkam, per kurią ūkininkas gali tiek suteikti paslaugą, tiek ją gauti, jeigu yra toks poreikis. Taip pat ūkininkai gali išsinuomoti padargą, jam reikiamą, arba išnuomoti savo jau turimą padargą kitam ūkininkui. Ir kita kryptis tai yra žemės ūkio technikos nuoma. Tai šiuo metu mes nuomojam naujus Valtra traktorius. Visi traktoriai Sveiko yra nauji, garantiniai, su kasko tiek civilinių draudimų ir pilnos komplektacijos. O kada jūs pradėjot maždaug su Valtra bendradarbiauti? Su Valtra pradėjom bendradarbiauti nuo pat pradžių, nuo 2022 metų. Tai pirmais metais mes įsigijom 4 traktorius, sekančiais jau įsigijom dar papildomai 14 ir vat jau šiemet yra 3 metai, kaip mes dirbom su Valtra. Tai planuojam įsigyti dar 14 traktorių. Tai šiais metais bendroj sumoje turėsim jau 32 traktorius. O kokios sąlygos yra? Sąlygos mūsų yra labai paprastas. Mes stengiamės padaryti, kad nuomos procesas būtų kuo paprastesnis. Tai reiškia, kad būtų kuo mažiau popierizmo. Mūsų apskritai tikslas yra padaryti, kad išsinuomoti traktorių būtų tas pats, kas nusipirkti, nežinau, ten batus elektroniniai parduotuviai. Galima ir per platformą padaryti, galima ir senesnių metodų, tai yra telefono skambučių. Aha. O jeigu per to naujesnį metodą, tai aš turiu nueiti pas jūs į platformą. Taip, jūs turite pasirinkti skilti technikos nuomą, pasirinkti jūs dominantį modelį ir pateikti užklausą, nurodant savo vardą, kontaktinius duomenys ir, aišku, terminą, nuo kada jau traktorius yra reikalingas. Kokiu nors papildomu, tarkim, dokumentu reikia teikti? Ne, nereikia. Ne, nereikia. Mums užtenka jūsų duomenų, tai yra vardo pavardės, elektroninio pašto adreso, telefono numerio. Aš, tarkim, važiuoju, dirbu su traktorium ar padargu kažkokį ir man jisai sugenda. Kokia man atsakomybė tenka tokia? Jeigu tai yra natūralus gedimas, tai yra dėl nusidėvėjimo arba gamyklinis brokas, čia jau ne jūsų rūpestis. Operatyviai atvažiuoja servisas, serviso reagavimo laikas 24 valandos. Jeigu atvažiavęs servisas negali išspręsti problemos vietoje, tada mes suteikiam pakaitinį traktorių. Bet jie yra apdrausti tie visi padargai? Taip, taip, taip. Visa technika apdrausta? Viskas yra apdrausta tiek civilinių, tiek kasko draudimų. Kas labiausiai domino ūkininkus, tai trumpiausias nuomos terminas. Tai vat Lietuvoje yra naujovė, kad galima išsinuomoti visiškai naują traktorių minimum parai. Klausimai yra standartiniai, trumpiausias nuomos laikas, atsiskaitimo sąlygos ir moto valandų apribojimas. Prašau, kur yra jūsų pagrindinė bazė, ar jūs ją turite, ar kur išsidėstė taškai? Tokios kaip vienos bazės, kurioje mes bazuotumės ir laikytume visą savo techniką, mes neturime, tai mes naudojame Rovaltros infrastruktūrą. Tai Rovaltro turi 5 bazės aikštelės, kuriuose mes laikom savo techniką, bet aišku, mes visą laiką stengiamės, kad ta technika nebūtų bazėj, kad technika visą laiką judėtų ir kad jinai visą laiką būtų pas ūkininką. Tai reiškia, mūsų technika dažniausiai važiuoja iš vieno ūkio į kitą ūkio. Aha. Ir tokiu būdu, kadangi mes nevežam techniką, pastovi jos, jinai negrįžta į bazę, mes sutaupom tiek savo, tiek ūkininkui kaštus. Tai didžioji ūkininkų dalis, kai nuomojasi mūsų techniką, jie gali parsivaryti ją savo eigą. Įsivaizduojat, man sugedo traktorius ir man reikia staigiai jį patvarkyti. Vat, nu, ten smulkmena kažkokia, bet aš negaliu. Ar jūs tokiu atveju bendradarbiaujate su Rovaltros mobiliom grupėm, ar jūs turite savo serviso mobilią grupę? Taip, žinoma, mes bendradarbiavom su Rovaltros servise ir mums servise atlieka pilnai Rovaltro. Gerai, vat pasakykit man, kaip jūs prižiūrite techniką, nes tarkim, jeigu aš išsinuomojau ir man kas nors sugedo, ką man daryti?
sos šaukti laukuose, ar ką daryti? Paprastai tiesiog paskambinti arba Seiko, arba paskambinti į Rovaltros servisą ir mes to pasirūpinsim. Kaip jūs to pasirūpinsit? Labai greitai. Ką reiškia labai greitai? Greitai. Šiandieną, rytoj, iš karto. Kur yra jūsų taškai Lietuvoje, kad jūs greitai galėtumėt pasiekti? Mes dirbam po visą Lietuvą. Mūsų filialai yra Kaune, Panevėžy, Šilutėje, Vilniuje, Telšiuose. Ir jeigu tik tai sugedo kokioj nors vietoj, ar kas nors atsitiko, ar jums reikia informacijos apie tai, kaip dirbti su traktoriumi, jeigu, ar tai sužinoti kažką tai plačiau, tai visada jūs galite paskambinti mūsų filialus tiesiai į Rovaltrą ir tiesiog paklausti. Mes susiko jau nuo 2022 metų, jie kiekvienais metais vis pildosi savo techniką, jie visada užsisako tik aukščiausios klasės ir daugiausios komplektacijos komplektuotus traktorius. Nes Valtra ir yra aukščiausios klasės traktorius. Aišku, aišku. Kas sudėjos? Niekas. Niekas. Nes aš dėl šito pasakysiu, kad šiais metais pasipildėm naują gamą, tai bus N serija, tai tada pradedam T serijos. Parodykit mums tuos traktorius, kokius jūs galite pasiūlyti žemdirbiams. Eime. Tai reiškia, pagrindinė mūsų parko dalis tai yra T serija. Tai T serija yra nuo 175 arklių iki 235 arklių. Tai šitas yra 235 arklių. Mes jų turim daugiausiai. Taip pat mes turim 215 arklių. Ir taip pat turim Q seriją, nes pamatėm, kad tikrai yra didžiulis poreikis ir klientam tikrai yra reikalinga mažesnio galingumo technika, tai reiškia, būtų N serija 155 arklių. Darbinis arkliukas, kuris yra naudojamas praktiškai visus metus. Šita serija bus komplektuojama ir su frontaliniu krautuvu, turės darbinį priekį, universaliausias arkliukas. Tikrai idėja tai atsirado iš didelio noro pamačius, kad ūkininkų technika didžią laiko dalį stovi per metus. Vidutinio ūkininko traktorius dirba 2 mėnesius per metus, tai tauposi ne tik pinigai. Tauposi pinigai, tauposi gamta, ekologija yra irgi vienas iš aspektų, kodėl ta idėja atsirado. Nes jeigu vienas ūkininkas pasinaudoja tuo pačiu traktoriu, jeigu tą patį traktorių panaudoja 5 ūkininkai, reiškia, 4 traktorių pagaminti nebereikėjo. Nu, tai ekologija irgi toje vietoje taupusi. Dalis ūkininkų tiesiog gal neįperka naujo traktoriaus, galbūt jokio traktoriaus neįperka. Nu, kai ūkininkai pradeda dalintis techniką, tai taupasi ir pinigai, ir laikas, ir ekologija to pačiu. Tikrųjų numatė planus kiekvienais metais pildytis parką, bet parkas nesipildys tik traktoriais. Yra mintis pildyti teleskopiniais krautuvais ir tuo pačiu kombainais irgi parkas pildysis, nes vėlgi mes orientuoti į žemės ūkį. Ir mes kalbam ne tik apie techniką su vidaus degimo varikliais. Lygiai taip pat čia turim akmenų rinktuvą, kuris irgi tikrai papildys mūsų asortimentą. Akmenų rinktuvas yra pakankamai brangus, mažai kas jį perka, bet nauda yra neabejotina. Tikrai sulaukiam daug užklausų iš ūkininkų, tai akivaizdu, kad poreikis yra, bet dėl didelės kainos vidutinis ūkininkas neįperka. Ką perduotumėt žemdirbiams? Aš labiausiai linkiu kantrybės, tikiu, kad žemės ūkis grįš į laikus, kai žemės ūkis klestėjo ir valdžia mūsų neskriaudė, tai va, didžiausias palinkėjimas surasti tos kantrybės ir išlaukti. Platforma tikrai yra tas pagrindinis arkliukas, kas galėtų padėti ūkininkams. Tyrimus darėmės kartu su Žemės ūkio universitetu, ko ūkininkas bijo ir kodėl jis tos paslaugos netikė kitam ūkiui. Tai pirmoji vietoj buvo bijojimas dėl apmokėjimo. Tai Seiko tą baimę tikrai eliminuoja, prisiema visas rizikas. Jeigu liks konfliktas dėl paslaugų atlikimo kokybės, jis bus sprendžiamas, bet pinigai dėl to nebus sustabdyti. Ir ūkininkai turi suprasti, kad nuoma tikrai nėra pigiau negu dalintis vienas su kitu. Ta technika, kurią turi ūkininkai, jinai jau yra nupirkta ir jos pirkti ir nebereikia. Tai reiškia, ūkininkas ūkininkui tikrai gali pasiūlyti geresnę kainą negu bet kuris kitas technikos nuomotojas. Tai
Ir kalbu ne tik apie traktorius, kalbu apie visas paslaugas, kombainus ir visus padargus. Tai tikrai rekomenduoju ūkininkus pabandyti, pažiūrėti ir įvertinti patiems, ką duoda platforma. Esu Genutė iš Rietavo, ūkininkė. Iš kur iš Rietavo? Taip, Rietavas. Turim ekologinį ūkį, mišrų, auginam grūdus, auginam galvijus. Kodėl nusprendėte naudotis sėjiko paslaugomis? Todėl, kad negavom greit nusipirkti valtros, tai teko išsinuomot. Vieną traktorių ar daugiau? Vieną traktorių. Mėnesį pradžiai buvo pamėginimas. Ir kaip sekėsi? Labai puikiai. Kolegams pasakyčiau, kad labai apsimoka nuomotis techniką, nes nėra to tokių ilgų įsipareigojimų bankams, kadangi dabar yra nestabili situacija. Tai čia vienas iš tų geriausių variantų, kur nėra ūkiui tokio didelio įsipareigojimo ateičiai. O kai, aišku, laikai pagerės, pajamos bus geresnės, tada galės pagalvoti ir apie technikas naujos įsigijimą. Va, būtent, nes nuomotis turbūt vis tiek pigiau. Nuomotis, tai taip, nes, pavyzdžiui, mūsų ūkį tokia technika nėra reikalinga kiekvieną mėnesį, kiekvieną dieną. Tokia technika mums yra reikalinga tik tais du kartus metuose. Kada? Yra reikalinga pavasarį sėjai. Ir kai yra jau po derliaus nuėmimo rudeniniai sėjai. O visų kitų laikų mes turim savo dar technikas, katrą naudoja mūkį. Mes iš pradžių išsinuomojom 175 arklių, o paskui biškį didesnį išsinuomojom. Nu, aišku, nes apetitas ateina be valgo. Ne, paprasčiausiai mes turėjom nupirkę lėkštes, tai išbandėm, kad 170 arklių yra biškį per mažai. Tai paskui kitam sezonui jau paėmėm biškį galingesnį traktorių, tai matom, kad visai kits rezultats yra žemės įdirbimo. Kiek laiko užtrunka? Vat kilo jų mintis, sakot, vat reikia dabar išsinuomoti, per kiek laiko sėjiko viską apiforminai, per kiek laiko atvyksta traktorius? Pas mus traktorius atvyko per 2 dienas, labai greitais. Aš padariau vieną skambutį ir internetu susisiuntėm visus dokumentus, pasirašėm ir jokių problemų nekilo. Ir traktorius atvažiavo. Kokie privalumai yra? Gali išbandyti traktorių realiai laukuose su savo padargais ir tada gali matyti, ko tau tiksliai reikia. Nes tu gali, pavyzdžiui, kaip mes aikštelėje valtros, kad išmėginom, mes išmėginom, nu, važiuoju su to traktoriu, atrodo viskas gražu, patogu, o kai prisikabini padargą, turi tas padargas vienaip išdirbti žemę, o išdirbti visai kitaip. Matos, kad trūksta galės. Ta prasme, išsibandyti, vat, privalumas išsibandyti tu gali. Išsibandyti, jo, realiai laukuose, pagal savo dirvožemį, pagal savo gamtinės sąlygas, tu gali išsibandyti ir tada jau tiksliai žinai, ar tau reikia ten, sakykime, 170, ar tau gal reikia netgi 200 arklį galės. Nes šiaip tai paimtum, nusipirktum ten 170 ir po to nagus graužtumės visą gyvenimą. Ir būtumėm padarę tą klaidą. Mes ir būtumėm nusipirkę 170, o dabar matom, ko mums to 170 neužtenk. Mums o reikia sėjiko patarė? Jūs sakote, aš turiu štai tokius padargus, gal kokį man rekomenduotum? Ne, mes ėjom iš kitos pusės. Mes sakėm iš karto, mums reikia tiek arklių galės. Aha. Jo, ir jie neprieštaravo, sako, tvarkojom, mes turim, vežam, jeigu jums reikia. A prasme, ūkininkai žino, ko va. Jo, ūkininkai žino. O kai išbandėm, tai rezultatas gavo visai kitoks. Nepabandęs, nežinosi. Kai išbandai, tai viskas tvarkoja, žinai jau, ko reikia.